Sveiki visi. Sveiki. Sveiki ir kviečiam į mūsų kelionę. Mes čia esam tokiam gražiam krašte, Lietuvos Šveicarijoje. Ir bandėm pafilmuoti ir pavaikščioti po mūsų šitas esamas vietovės aplink mus. Manau, bus įdomu pažvelgti, kaip atrodo Lietuva. Parkai. Kuo gražiai, parkai. Mes patys savo padarėm nemažai atradimų, ar ne taip? Taip, tikrai. Pavyzdžiui, apie šitą parką, kur mes rodysim, mes iš tiesų nesam girdėję. Pravažiuodom tiesiog autobusu, niekad nebuvom išlipę. Ir nutarėm pasidomėti, nes iš tiesų šitoj vietoj daug dar ir įdomesnių dalykų yra. Mhm. Parkas, tai žinoma, yra naujovė, parkas yra sukurtas pagal europinės lėšas, norint atnaujinti tą gamtos infrastruktūrą. Taip, atsiprašau. Tai va, tai kada tas lėšas įsisavins nelabai aišku, kai žino dabar ta situacija nepristabdė tos visus reikalus, tai ką jūs matysite tikriausiai gal ne visada džiugins, nes nėra iki galo sutvarkyti, yra medžiai užvirti. Tikėsime greitų laikų, kad viskas sutvarkoja. Tai taip, nes tai yra privatis nuosavybė ir tikrai verta važiuojant už miestų išvažiavus, verta atvažiuoti šitą vietovę ir pavaiščiot po gamtą. O man tai visai patiko, o tau? Patinka. Galima įvardinti taip, kad netikėta, nes realiai nesitikėčiau, kad gamta labai atrodo miško glūdumą, bet toksai, žinai. Jo. Žmonės dirba, žmonės myli savo šalį. Žmonės nori, kad pamatytų kažkas, bet labai svarbu, kad pamatytų. Tad kviečiam nors tokioj virtualioj kelionėj pažvelgti į tą mūsų gamtą ir ten labai įdomu yra, kaip pamatysit. Įdomių dalykų, vienu žodžiu, žiūrėk, nepasakosi. Kviečiam. Keliaujam. Čia kažkas mėtosi. Kaip įdomai. Didis babausis, čia matomai. Iš grybų. Ten dar vienas yra stendas. Visų nebėtų, nešimu. Jo. Amit. Aš nežinau, čia užvirsta. Apeiti reikia. Nu, pažiūrėjim, pabandom čia apeiti. Pabandom, jeigu ką galima, galbūt aplinkinio kelio. Čia, tas takas,
Tai čia matomai stiprus buvęs jau kažkada. Ne kažkada, bet iš kai laiką. Čia jau galima palisėti. Kieti grybai sutinkami Lietuvos miškuose. Čia yra didysis kuokas. Didysis kuokas. Kuokinių šeimos priklausantis valgomas grybas. Turintis geras maistinės savybės. Tai nykstantis grybas ir yra įrašytas į Lietuvos raudonąją knygą. Kartais dar vadinama didžiąją kuoką. Šie grybai išsiskiria savo netaisyklingą kokos formą, kartais panašus į viršuje nuskleptą buožę. Kepurėlės skersmuo 4-8 cm, violetinės arba ochros geltonumo spalvos, vaisiakūnis vaisingas, dažnai iš vienos pusės įpjautas. Hymenochorą sudaro persipiniai ir šakoti lakšteliukai, kokia 6-12 cm ilgio, ją pačias mailėjantis panašu pereina kepurėlę. Trama, balta minkšta, aromatingo skonio ir maloniai švelnus skonio. Sporos, ochros, geltonumo spalvos, spalvos kaita. Vaisiakūnio vidus iš pradžių violetinis, vėliau ochros geltonumo, kartais žalsvai geltono atspalvio. Išorinė pusė violetinė arba rausvos kūno spalvos. Jaunų vaisiakūnio kotas violetinis, senų arba ochros geltonumo, arba violetiškai pilko atspalvio. Senų grybų skonį gali būti kartoka. Nu va, ką jau toliau. Čia turbūt apie ochros, tą grybą ir visur iškabinta. Skirtingai. Nes anam gale visai kitas. Kitas grybas. Iš tiesi yra prašymas apie grybus. Net nežinau, čia iškart kaunas. Gal ne visai to takumėjama, ne? Pabandom pagrįžti. Nu šiaip, tai 400 metrų čia yra iki nerė. Tai bus 2 kilometrų iki nerė. A, ten dar sandės kažkas. Na, gerai sugalvo tokia kaip infrastruktūra, žinai. Vietoj to, kad būtų paprastas miškas tankus, sugalvo tokį. Va, čia gal vyrininkas privatizavo dalį to miško. Ar kas nors. Vis mes čia tolokai žiūrime kelią norėjom čia. Veda į gelmę. Tai galėsim pagrįžti iki šitą dainą. Va čia dar kitas, dar vienas grybas. Rieti grybai sutinkami Lietuvos miškuose. Iš tos serijos čia. Karališkasis tarpedyglis. Karališkasis tarpedyglis. Diglinių šeimai priklausantis 4 kategorijos valgomas grybas. Dėl savo retumo yra saugotinas ir įrašytas į Lietuvos raudonąją knygą. Lietuvoje žinoma visų labų tik 15 šio grybo radimviečių. Šis grybas dar dažnai aprašomas pagal sinonimą hydnum koreliodis, atsiprašau, turbūt itališkai biškinė, taip, tai rautiniškai perskaičiau. Lietuvoje vartojamas dar kitas grybo pavadinimas, koralinis tarpediglis, o čia aiškiau. Didžiausios grėsmės šiam grybui stambių lapuočių medienos nuokritų šalinimas iš lapuočių ir mišių miškų bei dirvožėmių sausinimas. Vaisiamedžiai 20-20 cm skersmės, šakoti, minkšti, mėsingi. Balti grybui senstant ruduoja, kietėja. Jo šakos iš visų pusių apaugusios 1-2 cm ilgio baltais, smailiais žemyn palinkusiais dygliais. Trama balta, minkšta. Džiūdama, kaip ir visas grybas paruduoja, sporos su vienu riebaliniu lašeliu, beveik rutuliškas, jų masė balta. 4-5 ant 3-4.
dydžių. Išvaizda primena koralus. Geras. Gražu. Oi. Aš nežinau, ar einam mes prie neries. Traukiam atgalios, man atrodo. Ne, tai jums galės netraukiam, einam tų tokių. Ten mačiau dar kažkas apie kažkokį grybą. Čia iš tiesų jie labai didelį darbą daro. Jo, jo. Parodinami, supažindindami turistus ir vietinius. Būtent su grybų rūšių, kurių mes visiškai nepažįstam. Va, supranti, dabar važinėdamas su autobusu. Ir eidam, nepagalvotum, kad čia... Ne, pro šalį pravažiavęs. Šitą, kad ir tai. Palauk, mes ten buvom? Šitą atėm. Na, čia sutvarkyt, dar nesutvarkyta, čia tik tai pradėjo įsisavintas europinės lėšas. Turiu vilties, kad jų užteks ir jas įsisavintas. Na, bet gera pradžia pusė darbo. O, sugrįžom į tą patį. Dar vienas iš retų grybų. Kislusis baravykas. Kislusis baravykas. Baravykinių šeimos. Šeimai priklausantis valgomas grybas, turintis vidutiniškas maistinės savybės. Lietuvoje tai nykstanti rūšis. Todėl įtraukta į Lietuvos raudonąją knygą. Valgomi tik jauni grybai, nors ir menkaverčiai. Senesni kisliojo baravyko vaiskrumiai yra labai kartus. Kepurėlė 5-12 cm skersmens, tvirta ir mėsinga. Iš pradžių pusiau apvali, vėliau iškyli ir galiausiai plokščia. Kraštai dažnai užsilenkia žemyn. Lobelė matinė, aksomiška ir sausa. Drėgnų orų šiek tiek lipni. Kotas 5-10 cm ilgio, pilna vidurį, cilindriškas, ties pagrindų smailėjantis ir baigėsi šaknies pavidalo. Išauga. Vamzdeliai alyviniai, priaugia prie koto, lengvai atsiskiria nuo kepurėlės, poros didelis ir kampuotos. Trama kompaktiška, geltonus spalvos, švelnaus skonio ir maloniai švelnaus skonio. Ir maloniai švelnaus skonio, reiškia. Salsvo. Aš nežinau, ką reiškia, neskaitau net. Spalvos kaita. Kepurėlė. Žalsvai pilka arba raudonai rusva. Paspaudus nusidažo tamsiai mėlyna spalva. Kotas raudonai rūdas. Prie kepurėlės geltonas su raudonomis dėmelėmis. Paviršius grūdėtas ir purus. Perlaužus ar paspaudus, kaip ir jautrios poros dažnai nusidažo tamsiai mėlyna spalva. Geltona drama. Paspaudus ar perpjavus iš kart nusidažo tamsiai mėlyna arba josmai mėlyna spalva. Taip, bet pasirodo labai gražus grybas ir dar ir valgomas. Va taip. Pasirodo realiai, kiek nežinom, ne? Sako, kiek nežinom pagalvojus? Mes visai nieko nežinom. Ką mes žinom? Šitos kazlėkus, ne? Baravykus. Raudonykus. Musmirės, kurios nemalgomus? Musmirės, kurias mėgstam valgyti. Vene. Tai va, mes po truputėlį išeinam iš šito parko. Kaip girdėjom, jis yra privatus. Paskui papasakosim, jeigu rasim informacijos daugiau. Kaip jisai gel? Nu, gulbienų.
Kodėl yra taip pavojinga? Privatus parkelis, jis yra nemokamas. Šiaip ateityje žada būti gražus, daug informacijos, labai gražus miškas. Čia iš vis labai gražus visi miškai. Tikri miškai. Ne parkai miškai, o tikri miškai. Daug matomai unikalios augmenijos. Padaryti takai, kad žmonės nemindžiotų jos. Nes žmonės visur įlenda ir visokių dalykų pridaro. O mes keliaujam toliau. Pažiūrėsim, ką pamatysim. Pakeliaujam su mumis. Čia tai būtų Marijos gražinukas. Ne, paukštis. Čia paukštis kažkoks. Ai, paukštis. Nikalu, ne? Čia neaišku, kas iš ko, bet labai priešai. Čia realis įtariu. O tai šitoje teritorijoje, palaukti, jie būna iš vis? Ko? Realiu? Jo. Nu, šio būdavo. Tai tada matoma jį ir pavaizdavo. Tikra miškė visada būdavo tokių. Iš teisų realis labai mažas. Mes kolinėsim čia pasižiūrėsim, gerai? Aha. Nes darėtų gal tada praeitį, iš mes važiavom praeitį. Pas visus gražinukas pasižiūrėsim. Gražu. Gražuolė. Bet ale, kiek darbo įdėta į gražu? Labai. Čia drožėja. Dabar nesuprantu, kur ten kažkur tai sukaisa, a ne? Panašu. Ten, kur sudėliota visas šitie drožinukai, tai ten bus takas garantuotai. Pažiūrim čia.
meškutė. Aš šuniuk. Arba meška, arba vilkas. Jo, gal vilkas. Kažkiek tai kilometrų tikriausiai jis yra. Šį kitą kartą specialiai reikėtų važiuoti, norint apeiti. Mm. Ten turbūt palei nerį turėtų kažkokią ekspoziciją būti. Šis matau labai gražis nuokalnės. Kažkur tai šis. Nu ką, ir užsibaigė mūsų kelionė. Nuėjom beveik 7 kilometrus. Dabar mes stojom, kaip matot, prie rodyklės, Turšėnai, Turšėnų kelias. Ir ten bus Karmėlava. Nu, apie Karmėlavą nepasakosiu. Lietuvos gyventojai visi žino, kad tai yra mūsų Kauno oro uostas. Ja? O mes sustojom ypatingoje vietoje, kuo jinai ypatinga. Čia susitinka du keliai. Kuris veda Ukmergės arba į Šiaurės Lietuvą. Čia yra senieji Kauno keliai. Va šitas va kelias va. Na, tai parodysim. Tai parodys tą keliuką. Va tiesiai va tas kelias. Tai yra, jis netoks jau senas, jisai dar sovietmetį. Dar aš prisimenu važinėjau prieš pat naują kelią, kuris, nu, ką žinau, už kvartalą čia gero, kitoj pusėje visai. Dabar, kas keliauja po Lietuvą, žinot, kad turim greitkelį, o čia yra Kauno kelias. Dar prisimenu senus autobusiukus su mažiukais langiukais ir mes važiuodavom Molėtų link. Tai čia tas naujasis. Iš tiesų yra trys keliai, kita pusė į Molėtų, Utenos, Ukmergės. O čia yra senasis Kauno kelias, šitas vat šalia. Jie tiesiog šalia vienas kito. O tas senasis kelias, parodykime dabar, reikia. Senasis kelias, tai yra tas kelias, kuriuo keliavo mūsų kunigaikščiai, to, kur keliavo Barbora Radvilaitė su savo palidovais. Jinai čia visai netoliese turėjo pilį, kaip žinom. Nelabai aišku, ar ten, jinai ten lankydavosi. Bet aišku, kad jinai tokia buvo. Taigi čia senasis kelias, kur keliavo kryžiuočiai, o šiam krašte jie keliavo būtent šituo keliu. Taip, kad dėkojame už peržiūrą, dėkojame, kad pastatėt laiką, parašėt komentarus ir lauks iki kitų susitikimų. Mes labai jūs mylim. Postscriptum. Čia dar pasirodo yra ir upelis Šešuva, bei turiu paminėti, kad obulius padėkla pasirodo čia yra pavadinimas, kaip matau, atrodysiu, obulius atėjo naujas sulčių spaudimo tradicija. Arba pateiktas jums numeris, jeigu kartais norėsit susirasti ar susisiekti dėl didesnės informacijos. Daugiau informacijos. Susižinoti apie šitą spaudyklą. Ir čia ne tik tai upelės, atsiprašau, noriu dadėti Šešuvą. Čia yra Šešuvos kaimas. Teisingai. Dėkui. Va, mėly, vaizdas, kaip atrodo šitas upelis. Sraunus ir be galo gražus.